Platono Gorgijas užima išskirtinę vietą tarp Platono dialogų. Net ir chronologinė prasme tai yra labai savitas kūrinys dėl to, kad jis yra vienas pačių didžiausių savo apimtimi, bet priskiriamas pirmajam, vienam iš trijų, pirmajam Platono kūrinių chronologiniam laikotarpiu. Kaip ir dauguma kitų Platono kūrinių, Gorgijas yra pavadintas tam tikro konkretaus istorinio veikėjo, tam tikros istorinės asmenybės vardu. Gorgijas buvo vienas iš garsiausių sofistų. Ir įėjęs į retorikos istoriją ir į literatūros istoriją gorginėmis figūromis, taip vadinamomis gorginėmis figūromis. Tai tam tikros retorinės priemonės, kuriomis buvo siekiama kalbėjimą padaryti kiek įmanoma raiškesnį. Na ir kaip visada, Platonas dar sužaidžia su savo veikėjų vardais, sužaidžia tam tikrą filosofinį žaidimą ir išgauna tam tikrą ironišką efektą. Čia mes turėtume prisiminti senovės graikų mitinę būtybę Gorgonę medūzą. Šiaip Gorgonių ne viena buvo, bet čia mums svarbi konkreti Gorgonė medūza, kurio žvilgsnis paversdavo žmogų akmeniu. Ir pats Gorgijas čia tam tikrą prasme yra lyginamas su Gorgonė medūza. Tuo norime buvo pasakyti, kad jis apstulbindavo savo retorinę iškalbą tuos, kurie jo klausydavosi. Patys oratoriai tuo metu manė, kad pakanka kalbėjimą padaryti labai taigų, labai efektingą ir tu tikrai padarysi didelį poveikį klausytojams, tu užkariausi jų protus ir širdis. Ir tada toks įsitikinimas vedė prie minties, kad apskritai net nėra svarbu išmanyti, kokia yra tikrovė, kokia yra dalykų padėtis, daug svarbiau yra labai efektingai ir efektyviai kalbėti apie tuos dalykus, paversti akmenis, sustingdyti tuos klausytojus. Ir Gorgijas buvo vienas iš sofistų, kurie buvo kaip tik ir orientuoti į efektyvaus kalbėjimo, efektyvios komunikacijos siekinį. Labai įdomu, kad šiuolaikinė epocha irgi tai labai akcentuoja. Juk ir dabar, kalbant apie, pavyzdžiui, politinius kontekstus ar kokius kitus kontekstus, didelis dėmesys yra skiriamas komunikacijai. Ar viena ar kita žinia tinkamai ar netinkamai komunikuojama. Nes retorika tai yra tam tikra kalbėjimo technologija. Be abejo, kad efektyvus kalbėjimas yra labai svarbus dalykas, bet jeigu manoma, kad to ir tepakanka, kad turinys nėra svarbus, o svarbus būdas, kuriuo mintis yra komunikuojama, kad tai yra tik vienintelis svarbus būdas, į kurį mes turėtume kreipti dėmesį, o visą kitą palikti paraštėje. Tai yra neteisingas įsivaizdavimas. Ir šia prasme mūsų epocha yra labai sofistinė. Ir laikoma, kad žmonės jie bet kokiu atveju ten esmės neišmano, tiesos neišmano, svarbu yra daryti jiems poveikį. Versti juos akmenimis, perkeltinė prasme, reiškia tinkamai įtikinti įvairiais argumentais. O dialoge Gorgijas keliamas tik tai paties retorikos meno efektyvumo klausimas. Visiškai atsiribojama nuo klausimo apie tiesą ir atsiribojama nuo klausimo apie dorybės ugdymą. Ir vienintelis svarbus dalykas yra tik tai tas instrumentinis retorikos vaidmuo. Gorgijas tarsi nori pasakyti, kad mes dabar nekalbėkime apie tai, kas yra tiesa, kas nėra tiesa, ir nekalbėkime apie tai, kas yra arba kas nėra dorybė, o kalbėkime grynai apie tai, kokia galia pasižymi kalba ir kokias konkrečias retorikos priemonės reikia naudoti, kad tas kalbėjimas būtų kiek įmanoma efektyvesnis. Ir dėl to matome, kad
klausimas apie tiesą, klausimas apie dorybę ir klausimas apie kalbėjimo efektyvumą yra tarsi 3 sluoksniai, 3 plotmės, kuriuose mes galime apie tuos dalykus kalbėti. Ir tas aukščiausias lygmuo, kai yra užklausama tiesa, jau būtų filosofinis lygmuo. Antrasis lygmuo etinis, kai tu kalbą susieji su dorybės ugdymu ir tau rūpi etikos klausimai, tau rūpi dorybės ugdymas. Čia būtų tas antrasis lygmuo, irgi pakankamai solidus ir aukštas lygmuo. O Gorgijas tam pačiam žemiausiam, grinai instrumentiniam, grinai technologiniam lygmeniu atstovauja, klausdamas tik tai apie kalbėjimo efektyvumą. Ir sofistų tam tikras toks labai keistas požiūris į kalbą buvo susijęs su tokiu labai instrumentiniu požiūriu į kalbėjimą, į viešąjį kalbėjimą, taip pat į savo požiūrio argumentavimą. Ir tai, kad jam tiesa arba labai retai, arba dažniausiai ir visiškai nerūpėjo, rodo tai, kad jie to paties kurso metu, arba netgi to paties seanso metu, sakytume, paskaitos metu mokydavo kaip tą patį dalyką ir įrodyti ir paneigti, ir po to jam priešingą teiginį vėlgi ir įrodyti ir paneigti. Tai reiškia, kad grinai instrumentinis požiūris į vieną ar kitą teiginį, tam tikrą teiginį ir jo priešybę. Ir net turėjo posakį silpnesnį žodį, silpnesnę kalbą paversti stipresnę kalbą. Ton eto logon kreito pojein. Tai be abejo, kad jie mokėjo jau pakankamai stiprų žodį ir stiprų argumentą dar stipresniu paversti, bet net ir visiškai silpną argumentą jie manė, kad moka paversti stipresniu, negu jam priderėtų. Tai, kitaip tariant, tai yra tarsi advokatavimas bet kokiam teiginiui. Ir tai yra kūrinys, kuris ir šiuolaikinės politikos kontekste labai svarbus, nes nemaža dalis politikų mano, kad žmonės tai yra kaip tam tikra banda, kuri labai lengvai ganoma, nes galima, kaip Herakleitas pasakytų, ganyti bizūnų, gali šerti tiem galvijam per nugarą, bet darant prielaidą, kad tai yra avys nelabai protingos, tu gali vartoti retorinio pobūdžio priemonės, tai kas dabar vadinama politinėmis technologijomis.